užsiknisau su šitu šimtadieniu daugiau negu norėčiau prisipažinti. Aš skrendu čia kai. Ai! Kas čia per nesąmonė? Tyčiotis iš mano to vaidinimu. The prayer in the sun, the fall in the night. Garota brasileira dancing into the daylight. Just swing me rebolado. Don't know how. 11 labai pasistengiu su dekoracijom, labai jos mylim. Labai norim pagirti nuostabios dekoracijos, aš taip bijojau, kad nebus gražios, bet nuostabios. Taip, aš šitame senelė yra tiesiog. Taip. Darbino mane. Merginas fotografuoti smagu, vyrus ne. Kur filmuoji? Ten filmuoji. Na dabar vaidincija, aš turėsiu spėliot. Šiaip muzikinė ką tik žodis buvo, ją turbūt laimėjom, nes daugiausiai sakėm, tikrai laimėjom. Bet dabar bus šaradas. Čia pradėjau vaizduoti liūtą karalių, aš galvau ten triušis, tai iš kokio 20 kartą atspėjau, kad liūtas karalius. Viskas gerai? Taip, viskas okei. Žiauriai linksma buvo, nes labai laukiau to 4 mėnesius, tai... Viskas nori pašnekėti kamerą. Paklausinėkim klausimų. Tadai, kaip jaučiate šiandieną? Aš jaučiuosi atsipalaidavęs, bet ir strese, emocijos verda, pilna žodžių visko viduje. O jūs neglumina tą situaciją, kad jūs turės mama išsivežti iš afterio 12 valandą? Pirmas dalykas, taip nebus, nes jos nieks neįleis į vidų. Kitas dalykas, jeigu bandysiai, nepavyks. Labai laukiu ir afterio, ir pačio šimtadienio vaidinimo. Palinkėjimas išlikti savim, su atvira širdim. Kas aš tokia? Meu amor, Brasil. Quer saber de onde sou? Brasileira, meu amor, Brasil. Tambourine in the rhythm of summer. In the heat of December, oh, Brazil is where I go. I think I've got a glimpse of Brazilian. Kad būtų geriau nei tikisi. Važiuosim dabar į vadų, jūs būsit? Būsite, ne? Tai susimatysim vadūškiai, ten daugiau pasikalbėsim. Kai buvo generalinė repeticija, kažkaip tada viskas atrodė, kad nesisekė. Režisierius kas 2 minutės stabdė, tai tas negerai, tai anas negerai. Ei, žiūrėkit, kas čia per keiksmažodžiai? Daug keiksmažodžių buvo. Nebūčiau aš, jeigu netyčia nepasakyčiau. Sveiki, mėly žiūrovai, atvykę į 30-osios laidos šimtadienio šventę. Dabar čia yra užkulisiai, mūsų nedabaigti darbai yra daromi. Šitas baras čia švies. Kaina? Nu, neįkainojamas jisai yra, bet išleidom kokį 60 eurų. Yra šaltbarščiai. Čia rimtai klaida padaryti? Jo, aš netyčia padariau. Čia auksinės rankenos iš abiejų pusių, kad būtų patogu kelti ir neštis. Repeticija buvo toks chaosas, nieks nebuvo teisingai. Realiai nei viena scena nebuvo tobula. Tai seniai, aš negaliu vienu metu lokeitinti ir vienu metu leidžiu. Dar atsiprašom, dar reikia palaukti. Bet visų tas kažkoks susikaupimas mano visus lūkesčius pralenkė. Iki generalinės 6 minutės yra 20% visų žmonių. Ačiū. Sugalvojai norą? Sugalvojau, kad būtų pats geriausias šimtadienis visam pasaulyje. Tai jau viskas pasakei dabar, ką tu galvojai. Tai dabar bus pats prasčiausias šimtadienis. Kad pirmą kartą neprasineštus. Jeigu šitai bus blogai. Vis daugiau nesąmonių vyksta, atrodo visiškai nieko nepadarysim, rezultatų jokio nebebus. Pagrindinio veikėjo nėra. Dekoracijos nedabaigtos. Dvi pusės neturim. Taurės nesilaiko. Be visų šitų problemų nebūtų to mūsų šimtadienio tokio, koks jis dabar yra. Yo, guys, welcome to VDU šimtadienės part 2.
Gabija kvadratu, grįžo, back again. Galą sugalvočiau durės, wow. Minutės mažėja, bet problemų turbūt atrodo didėja. Palauk, biškį, man reikia pagalvoti, aš dabar jaučiuosi tiek, kaip per filmą būna. Viskas bus gerai. Jinai nervinas tas argi tu nuolat. Jo, esu labai excited. Tikiuosi, kad viskas išeis labai gerai. O dabar einam fotkintis! Labas vakaras visiems susirinkusiems į Vytauto Didžiojo Rasos gimnazijos 30-osios abiturientų laidos šimtadienio šventę. Sveiki visi! Šitų režisierium filmą mes iš viso tapom antrosios moteris meluoja geriau! Gerai pizdydavai. Gerai pizdydavai. Aš net nepastebėjau, kaip ta diena praėjo. Manau, tikrai vertė. Pačią dieną tik vertočiau ir ne vieną kartą. Pats geriausias laikas praleistas mokykloje. Bet nesijau, kad tai viskas gerai atrodys, nes generalinėje, turbūt kaip ir visose laidose būna tokia va. Atrodė viskas šūdne, atrodo, bet dabar, kai viskas įsijungia, buvo profesionalaus lygio realiai. Labai profesionalaus. Ir viskas pasibaigė. Tai yra nepakartojama ir tai yra tiesiog gyvenimo pamokos, gyvenimo dovanos, kurios yra duotos ir mėgaukitės kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę. Tai tiek. O ką labiausiai lauki? Afterio. Nu, afteris, tai ten tai jo, ten buvo visko.
žiūrėkit, kiekvienas žmogus eina taip, ane, bet jeigu tu esi taip, nereiškia, kad tu čia užsipūsi, žinai, žemai, reiškia, kad tu pysi į viršų. Tai aš tau sakau, neprarasi kilties žmogau, blėt, gaudykis. Ant klūryto, nutipo, pakartojam, patiko, veidai paskendė vyne,